Nu va. Tai kau žiūrėn. Kartu matot, esu vietoj, kur dažniausiai būnu žybos vidury. Bet pamečiau žirklutės. Praeitą lėkų žvejybą, nu pačią pirmą. Tai neįsivaizduoju kur. Bet turiu tokį idėją, gali būti čia, nes nu, bent jau atkabinėjau žuvį paskutinį kartą čia kažkur. Tai kame esmė, nežinau, aš ir žvalgausi, bet jų nerandu. Tai va, jeigu su vobleriu gaudysiu, biškai bus nefaina. Jei įkirsiu lėką atkabinėti ją, bent jau visiškai nekaip normaliai įsikabins, tada jo. Bet jeigu ne, nu, to pirmas metimas. Kur žiūrkūrės, tai neįsivaizduoju. Turiu. O, čipakas. Mažytė, bet vis tiek. Dėka. Žirklutės ten tokios turi kitokios. Net kabinimai, bet. Turiu žiūrtiklį už tai. Čia reikėsiu. Dėjau, čia sunku, kad jis kraujukas biškį paleido. Nu, dėkiukas. Mažas. Tik ką tu darysi, kad tokie nekiptų. Vis tiek nekips. Maslas nemažas. Kimba vis tiek. Gerai, kad turiu bent jau šitą dalyką. Viena jau yra. Tai labai įdomu, kur čia galėjau užpamest. Mūsų įdėjo visiškai. O, gera. Nu, gal ir negera, bet gera. Gal didžiausia. Nėra ta didžiulė, kur ieškau, bet jau didesnė. Bet lydeka. Ta palyginti zagražiai įsisegė per anksčiau. Oba. Tokios vietos, dvi šiupakės. Gražiai, gražiai. Reiks nuės žirkutės pirkt. Nenoriu. Bet reikės. Kaip čia ramiai pravesti. Čia seklu. Masas labai gerai neįtų. Reikia. Dugną kabiną, aš daug kelmutų. Nepalaidosiu. Gal masą jį kabinsiu. Ko nenorėčiau. Turiu. Turiu. Gal ir ne. Pagalys, bet kažkaip įdėjo kaip lydeka. Net keista. Nu, būtų pabandyti su popieriu. Su bandęs, bet nieko nepagavęs, bet būtų dar biškį vandenį reikia pašiltų. Bet šiaip labai norėčiau pagauti mus tą ataką, pamatyti, kai čiumpa tavo popierį nuo paviršius. Tai. O, turiu, turiu. Nuėjo, blėm. Vaugariukas nusijėmės, matot, su vidurinį trišakį. Matau tikslo aš. Tuose viduriuinėse. Tok labai įsikabino, žuvį sunku atkabinti. Tai jeigu dar paleis nori, tai čia iš viso. Paskui dar mažas šansas, kad išgyvens, tai biškį žiauroka. Tai man sveiks geriausia. Čia. Ai, kelma, jau nebištrauksiu. Ir
būdavo bliriukai. Kad toks fainulka buvo ir va jau darba pavadėlė. Šitas mane. Turiu amblizgis. Čia siklumoj dabar mėti pradėjau. Turiu dar vis turiu. Nedidukio. Bet amblizgutės tai vienas trišakis. Tai atkabinu bus lengva. Nu, reikia nešokti iš vandens. Atei vandenį, lyg nuleipis takyt. Op, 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 op. Nu va, mano laimingoji blizgutė. Ant šitos gerai pagavė, žinokit. Tikrai neblogai su. Vien žodžiu, trečia šiandienos lydekaitė. Op, šitą irgi. Reikimis nesunku bus iškabinti. Mano. Tokia nedidelė, bet lydekaitė. Ui, giliaičiu, va. Lau. Žodžiu, ten va užmečiau. Ten seklu, kelmai. Dėl to mečiau su blizgė. Va, čia sėklių biškį. Reikia atmėtyti su blizgutė. Labai greit netraukia. Užkabinau. Viską šią jau nebegaudysiu. Vėl nupešiu. Virš kitos pusės specialiai apėjau. Bandyti atitraukti, bet ne mane toks maslas. Man taip sudirbęs ir nemune visur. Ir nupešiu. Ne, čia nežinau. Gumo kokia, varyti gumą, tai praras negaila. Nes tų gumų tai daug. Galbūt vasaros metu jį spėsiu kažką nors kitą. Atsikabinsiu tos masalus, nu vieną tai tikrai ne, voblerą bent jau, bet kai kurios tai tikrai manoma surasti ir atkabinti. Nežinau, visu kitom vietą, nes šiandien voblerių praradimo vieta. Masalų ne voblerių. Nuko pradėdau. Dėlėjau pavadėlį grįžti. Nežinau, ar karabinų turiu. Ten tokia jau nelabai man patinkantis. Specialiai dėjau, galvau, nesikabino. Pih, į kelmą iš abiejų pusų, viską mes netraukiau. Sėkmint sikabino. Tai jau valas čia. Chloro karbonas pavadėliam. Nu, 60. Buvo dar ne kartą, nu kas. Jau visą šį sezoną kol kas pradėjau jau, turiu kiek čia. Šiandien pagavau. 3 ar 4 lydekas yra. Į vieną dalį. Nu va, jau. Po 8. Čia tai su gumą praeisiu. Greitai. Pramėtysiu biškelį. Prasidėjęs dabar esu vestino. Rodo šiuo. Upe daug, čia biškį svorio. Čia lyšnų turėjau gal vakalgį, tai jį ir uždėjau. Nors vartėsi čia žuvis, tai jau. Gaudė ką nors. Dabar čia ta pačia vieta, kur vakarį. Lyma bandžiau pagauti. Ką tik va ten va iššoko. Čia jį galim pritraukti. Ir jau gimė. Nežinau, spėjai reikės. Pauglių ir labai tikiu. Šitas irgi. Spainas guminukas, važiuokit. Nu, čia matysis, bet... Turiu. Agresyvi. Sakau, paskutinis metimas ir tokia čiupakabra sugalvoja paimti, kažkaip čia pirmos įgavai. Labai.
Nu, daugiau nieko. Šiaip baigiu. Pakavau vis tiek kažkur lieko, bet aišku. Ir masalų nuplėšiu. Bet ką darys? Nebūna taip, kad visi pasisektų. Šiaip. Tai va. Ant žodžių. Tuoj 9 spėjo, gal ir yra. Jis jau senai žiūrėjau. 2 valandas. Nu, pagavau vis tiek yra lydekaitės. Lydekaitės, ne lydekas, bet... Nieko. Kitą kartą gal geriau bus. Arba svartim, kada išės. Ir biškia problemų yra su jie. Bet... Paskui gal nuvalgiai bus. Nes tarpi dabar. Jie tada gal kitos ežeros išės pagavau, nes čia... Nes čia vienintelis ežeras. Galima sakyti, kur galiu krantais pavaikščiot. Kur ten vienas kitas krantas ir labai apaugę. Tai sunku. Kalė. Ir sakau, sunku apai yra. Kitur pagaudė, tai... Dėl to vien čia gaudo. Bus, bet video tikrai ir kitur. Tai va, taip, tai šiandienai viskas. Ačiū, kad žiūrėjot ir... Nežino. Ir... Matysim kitam epizode.